Karoči, praradau 10 minučių filmuko, nes karoči neįjungia filmavimo, dabar viskas vyksta iš naujo, bam, žiauriai smagu. Ką čia veiki, ką? Labas. Apskritai nieko gero neįvyko, trumpai paprikolino su viena mergina ir viskas. Na, dar keli geresni dalykai, bet šiaip tai nieko gero nepraleidot. Oh, what the fuck? What the fuck? Gražus kaklas tavo, kodėl tu apverstas? Ką? Neturi atsakymą? Nori, aš tau duosiu atsakymą, blėti zubus, nakai. Nori, ką? Nori. Jei nekalbi, tai varyk nakai iš čia. Dink. Pašau, sakau. Va, grįžo merginos. Grįžom, sugrįžom. Labai. Tavo nešalta? Kodėl turėtų būti šalta? Iš čiokiasi. Ir vėl negirdim tavęs. Tu gal biškį pastrigau. Kas? Labas. Labai nusivylusios. Ui. Gaila, gaila. Netem pataikiau, atrodo. Kažkas ten tikrai linksmai vyksta. Gal kad aš nieko nesuprantu. Labai smagus pokalbis. Va. Toliau nieko nepagaunu. O, bled! Pranai, ką dirbite? O, tėvai, Zdariova, kaip tu čia? Ką tave paleido? Kažkaip senai nemačiau tavęs. Pasilgo, net galim sakyti. Rašyk, rašyk. Ne, ai, buvo kelias, bet šiaip tai nieko gero. Gal dar rasi, dar anksti yra visai. Tokios 12, manau, geriausias pradės rinktis. Nu, Zdariova. Ką jūs merginų ieškat? Nu, bent jau aš tai taip. Nu, tu sakau, taip, taip, ką čia daugiau veiksi. Juk nežiūrėsi į bibliaus visokius. Teisybė, teisybė, sakau. Ką tik savo tėvą mačiau, pasirodo, jau paleido iš kalėjimo, net nesitikėjau, o Meglėje jau sėdi. Nu, nakui, žiūriu, merginų ieško. Galvoj, tėvai, blėt, o negrįžti namo, sako, cigaretą einu nusipirkt. Žiūriu, o Megliai sėdi, nu, blėt. Bent jau turiu tėvą, kad ir 5 metus nematęs. Taip, nu, yra žmonių, bet tai, kad beveik visi smauko bibius, tai ką čia, nakui, net nepažiūrės normai. Kas buvo tavo tėvai? Pusiau kas? Nu, sakau, reikia didelio slenkščio, tada nepabėgs. Žiūrėkit, aš jau keliauju, gal dar kokią merginą geresnę užtiksiu. Jums irgi sėkmės. Gerai, praleiskit laiką. Tik žiūrėkit, nesmaukykit čia, nes gali būti vaikų. Davai, patsani. Nu, sveikas. Irvin, nu, nežinau, tokios firmos, gal ir nieko gero iš tikrųjų. Na, iš tikrųjų neturiu net ko pasakyti apie ją. Aš tai matai, Adidas, kur čia, oi, blė, čia, net nepataikiau, nu, nakai. Tai tu čia taip ir sėdi ramiai. Na, aišku, aš irgi ramiai sėdžiu, palauju, kol ateina merginų. Tada atsigaunu truputį. Alaus iškaliu. O kurva, ką neskanus, blė. Sėkmės tau, nelabai tu čia kalbi, gal koks duchas esi. Taškų pabiškėlė. Manęs mama į klubą neišleidžia, tai bent čia galiu pasitaškyt. Kaip tik ir dainu baigės. Blogai. Davai, kokį geresnį, pajunk.
Ką? Prasuk truputį, čia prasta vieta. Kita daina jums. Tuoj. Kokia? Nesvarbu, kokia tau patinka, gal ir man patiks. Tuoj, palauk. Reperis biškai? Ne, nemėgstu repuoti, tik kartais, kai užgeriu, mėgstu dainą dainuoti. Dainuoti? Žinai, kai užgeriu, tai galiu parepuoti, bet šiaip tai nelabai eina. Palauk, tuoj. Žinai, reikia kokią nors gerą dainą įsijausi, o paskui merginų varysi aš kad. Zdariova, kaip sekas? Kažką įdomiai ten žiūri? Nekalbėkim su jiems skaudą, veidu, man atrodo, sparlizuotas kažkas. Labas! Ir iš karto praleido, vau, ar aš toks šlikštus? O, zdarau. Kaip tau sekas? Randi merginų? Labai gerai atrodė, nuostabiai. O, labas. Kažkoks nematomas sėdi. Turbūt laukia taikinio. Jei galės nuleisti. Fak, aš barakės sėdžiau taip šaltai. Net su kepuriu. O, sveikas. Kuši kalba. Gražiu šukosena. Nejokauju, čia iš tikrųjų. O, labas. Labas. Nepažįstami? Iš kur mes būsim pažįstami? Pažįstami? A gal sapnavainime? Kažkur šalto tau? Tu kažkur matyti išgalvoj. Nešalto tau? Na, aš uždarytas barakė, nėra šildymo. Nėra šildymo, tai. Čia dėl ir su kepurė, viskas daugai. Ne, kepurė nesušrėti. Reperis, nu davai, suvaryk kažką. Ne, negaliu, čia specialiai. Dėl to, kad nemokė, dėl to, kad nemokė. Parepo kaip Mad Money's, nu ten tai repoja. Ne, aš jaudinu. Jaudinu. Aš dar netoks rimtas. Tai jis nerimtas. Jis nerimtas. Aš turėčiau, jeigu išgerčiau, tai iš karto išgerčiau. Paplosim. Tai tu nereperis, jeigu tu tik išgėrėjai. Nu, galiu ir taip, bet prieš kitus žmonės dar nelabai. Prieš kitus žmonės dar nelabai. Davai, biškį, pasakysim, ką manom. Čia barako siena. Gražus podelis. Mano siena. Kalėdinis. Nu, taip sakau, kad gražus. Pasakysim, ką manom apie repą ir gal pakeisim nuomonę biškį. Galiu pamėginti ir freestyling truputį. Nu, gali. Kas tai yra? Jo. Aš kuriu dainas užsidarę savo kamerą. Tu įsivesk Mad Money, o ten tai reikia. Žinau, esu buvęs koncerte. Geru, sakai repit. Tai ką jūs čia, kokiu tikslu jūs čia, omegliai? Pabendraut, paprikolint. O čia tai mano bybė? Mano draugės, aš klausiu. O dieve. Dėkui.